Belekas. Nu tai ką? Belekas, nega. Belekas. Belekas. Bicepsus ten, iškai. Šaltok. Labas, čia Paulius Valinskas. Sveiki, čia Margirius Normantas ir mes pabandysime paspėlioti lietuviškų šlagerių testą. Aš sužalėtas ir trapus. Biplanai? Nu, tiksliai, žinau. Žinau, nepasakysiu. Sužavėtas ten, kas šeštas. Amore, ai, nu, tai dabar jau žinau, nu tai. O merta, amore, amore. Gerai, 1-0. Pušas. Ir? Ir Linas Sudamaitis. Nu kas vyksta čia, aš tai tokių net nežinau, kaip pušas. Nu tas reperas, reperas. Komandas reperis. Na šitas tai jo, easy. Dreikas mūsų. Marijonas Mikutavičius. O, aš tikrai myliu Lietuvą. Prašau. Bent jau nesausas pirmą. Vieną daugiau, tai dabar galim važiuoti. Ja. Brama, iš pirmo akordo. Aš tai žinau šitą dainą, bet kas dainą. Giedrė kokia nors? Ne? Man kokia. Tai. Nežinau, ką žinau. Nu, blama, kai žinau, nu, užkrytą. Ne, ne. Aš nežinau, nežinau. Pasuojam, abudu. Nu, atsakykit man. Kas buvo? Pusė, už pusę taško. Lady Ice. Ai, visą. O kokia jos normali pavardė, vardas pavardė, nežinai? Lady Ice. Lady Ice yra tokia. Susieškos. Tokia davė ant tėvai. Lady Ice. Instagram'e susieškos. Lady Ice. Anatolijus, nežinau kodėl. Va čia, va. Nu šita jo, tai čia visiška klasika. Sunku gyventi. Bet jeigu jis tokiam augai, tai... Operos ir baleto teatrį užaugau aš. Vilniui biškį kitokių klausimų. Nu, pas mus. 3-1. Nu, pala, biškį. Duok ir man. Nežinau, aš nežinau. Ne, nu čia tai jau, jeigu nežinosi tokios dainos, tai jau... Na? Rokas. Rokeris Lukas. Didžiai Belgis koks, nežinau. Balius? Ne? Nežinau. Nežinau. Tie, ne, aš nežinau. Bliuoma, bet balsas net negirdėtas. Ir. Bliuoma, nežinau. Nežinau. Leidžiu, Marius. Šalta. Nežinau, nežinau. Kas ten nėra? Kastaneda čia? Nieko panašaus kastaneda. Nu, šiaip iš tikrųjų, sunkiai pasakyčiau. Čia geltona. Taip. Suk ratu, ar kaip ten, sukis ratu. Suk ratu, ar aš. Šaunuolis. Na, jisai šlageris. Gerai šita, gerai. Kol kas ne. Taigi čia... Tašgi, jo. Ranką pakelt reikia. Aš žinau, nu, bet man užkrita. Čia tokio... Duokis nukį ten tą, ne? Ne, ne ta čia. Čia, kur jau biškį patrypti reikia atšiau jo. Ne, palauk, tai kokia čia ten. Tas, kur... Ne ta čia, kur yra labai panašus irgi. Ai, gal ne šita čia. Turėtų šitą žinot, čia tavo stiliaus tokia mūsų. Ne, ne. Tikrai. O tu žinai šitą, kas dainuoja? Tikrai nekau. Tu nežinai, kas dainuoja? Ne. Aš irgi nežinau. Aš tu pašok su manimi. Tiksliai, taigi čia ta. Rytis Ticinas yra. Irgi grupė čia? Nu kas yra, kodėl nežinau šitas dainuos? Nu, tik... Ne, aš žinau šitą dainą, bet aš nežinau, kas dainuoja. Kas atlieka. Kokios... Spin Up Girls kokios. Ką? Ai, čia žiūrėk, vyras dar dainuoja. Nu, tai čia grupė, nu, tai tau sako. Aš nežinau. Ne, nu, tai moteris dainuot, ką aš žinau. Nu, tai gerai, nu, tai. Karališka. Erdvė. Blamo, tai... Tai čia Džiovanio gabalas, ne? Ne, ne, taigi čia tos tai... Kiltinavičiaus merginos, nu. A, kaip jo, jinai pavai... Tai, kaip... Bet yra... Pala, pala, dabar aš pasakysiu. Koks jos vardas pavardė? Nu, kaip užkrenta pavardės? Paklauskite.
Kiltinavičienė. Kilti reikia paskambinti. Kiltinavičienė. Bet tai Kilti įsiskyrė su ją. Jo. Tai kaip jinai, nu jo. Aš tai buvau teisus, nes jinai remiksą padaręs buvo. Ne jinai Džiovanis. Nu, ta prasme, tai dėl to ir spėjau Džiovanis. Bet čia ne jo, ką buvo. Nu, Jeva, karočia, ne? Zasimauskaitė. Bet aš šiek tiek ne. Aš Jeva, Zasimauskaitė, nu tai... Ne. Duodu šitą, jis tiek žmogus. Jau atspėjai. Jau pralaimėjai. Jau užvedžiau kelią iš karto. Jeva, Zasimauskaitė. Bet jau čia turi kokį nors ištrauk gerą. Aš jau gavau grandą irgi tikėjausiu. Bet čia grandų nebuvo. Andrius Rimiškis. Ane? Bet geras. Užaugo ant šitą. Bet užaugo. Na gėlių kvartale. Noriu vadinti savo gėlę. Ne, mano daina, bet žinau. Nu, viena iš tavo tu. Malonu, malonu, kad tokias davė dainas, kur užaugo Paulius ant jų. Ne, ant tokių tai neužaugo. Šaunuolis, Pauliu. Estrada mūsų. Ačiū, kad žiūrėjote šį video ir prašau paspauskite subscribe. Tai neprikurgi, nu. Visą laiką vis naujus žodžius. Pakartok jam pasakyk. Ačiū, kad žiūrėjote šį video ir subscribe. Ir kad žiūrėjote subscribe. Ačiū, kad žiūrėjote šį video ir spauskite subscribe. Super. 5 balai.